Mano ugnelė visuomet buvo rašymas, keitėsi tik formatai ir jie iš tikrųjų vis trumpėjo. Mokyklos laikais rašydavau ilgus rašinėlius ir dalyvaudavau įvairiose filologų konkursuose, o kai atvažiavau studijuoti į Vilnių, sutrumpinau formatą iki straipsnių. O jau po studijų įsidarbinau reklamos agentūrai. Ir mano tekstai susispaudė iš viso iki 30 sekundžių scenarijų, iki šūkių, kuriuos sudaro iš viso tik 3 žodžiai arba iki vieno žodžio pavadinimo. Mano darbo pobūdis toks, kad visuomet jame pilna tiek naujų pradžių, tiek pokyčių. Nėra man nei didelių baimių kažkokių pradėti naujus dalykus, nei nusistatymų, bet pavyzdžiui, stebint draugus, atrodo, kad juos kartais labai stabdo toks perfekcionizmas ir daug projektų taip ir nepasiekia iš viso eterio, nes viskas daroma su pincetu, kol galų gale jau jiems patiems nebepatinka. Ir aišku, ta kokybė yra labai gerai, bet reikia nepamiršti, kad bet kokio projekto pradžia yra starto linija, o ne finišo. Kai aš išgirstu, kad kažkas nedrįsta tą savo ugnelę iškelti paviršių, aš tada visą laiką pagalvoju, kokios galėtų būti iš visos baimės priežastis. Nes iš tikrųjų, kas blogiausia gali nutikti, jeigu pabandai. Bet man atrodo, kad rizikuoti verta, nes lošiama iš laimės daryti tai, kas patinka. Mano amfaja yra ugnelė, yra, kad aš tiesiog gaminu. Aš šiaip tais anksčiau turėjau kitą vidinę ugnelę. Mano kita vidinė ugnelė buvo atsakinėti į klausimus. Ir dar vis dar yra, bet mano dabar tokia didesnė, tokia didelė, jau tokia su daug šakomis ir su daug anglies, nu tokia didelė su šakomis visokiam, su visokiais priedais, tai yra gaminimas. Pradėjau gaminti, kai toksai dar mano mamos lovės draugas gyveno su mumis, tai jis labai daug gamino ir skaniai gamino, tai aš tiesiog, jis mane dažniausiai visada pasikviesdavo, ar ten, Ula, teik padėsi man gaminti blynus, tai aš šiaip tais daug dalykų moku padaryti. Ir aš dabar pradėjau tuos desertus labai dažnai gaminti. Ir aš pradėjau dar pomidorų padažą man labai gerai sekasi daryti. Jeigu nori mokėti gaminti, tau reikia daug pastangų, daug prieskonių, daug maistų, daug daržovių, daug bulvių. Bulvių tai sunku skusti, tai gal bulvių nereikia pridėti, tai, bet bulvių tai reikia, bet gal nereikia, o gal reikia. Nu, žiauriai sunku skusti, tai geriau nebandyti. O gal kai suaugusiai gali bandyti. Vyresnius reikia kartuoti, nes jie rodo pavyzdį, todėl reikia iš to pavyzdės mokytis. Einu į mokyklą, va čia penktokas atėjo ir sako, tu turim iš manęs pavyzdį. O taip va. Jei jūs norit neužgesinti savo vidinės ugnelės, aš apskritai dabar sakau, tai reikia daug pastangų tikrai ir tą dalyką dažnai daryti, nes paskui tu tenais vieną dieną nepadarai, o kita toksai būna dalykas, kad tu tiesiog tau nesinori, nes tu jau toksai būni pavargęs,